Klaipėdos pajūryje sutikti poilsiautojai valdžios planą skiepyti vasarą kurortuose vertina skirtingai. Aš manau gerai. Kodėlgi ne, reikia visus išbandyti situacijas. Jeigu žmonės skiepysis, tai kodėlgi ne? Nėra prasmės. Nes jeigu žmonės nori pasiskiepyti, jie tikrai randa kur nueiti. Gal gerai būtų. Normaliai. Aišku, jeigu žmogus nori gyventi normalų gyvenimą, tai aišku, turi reikia pasiskiepyti. Būtinai. Šiaip tai aš esu prieš skiepus, jeigu ką. Sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys skiepytis antrąją AstraZenecos doze, atvykęs į specialų mikroautobusiuką prie poliklinikos, sako, kad idėjų, kaip pritraukti žmonės skiepytis, atsiranda nuolat. Nebijote? Ne, labai laukiau. Pats išbandęs, kaip vilniečiai netrukus bus skiepijami mikroautobusiuke, kuris važinės po darbo valandų po nutolusius mikrorajonus, ministras vardina ir kitas netradicinės skiepijimo vietas. Palapinės vykimas į miestelius, tokius nutolusius. Matyt, čia dabar pagrindinė žinutė, kad pasiekti tuos žmonės, kol yra geras oras, kol vasara, kol visiems, sakykime, tingisi. Kad šalyje nekiltų nauja pandemijos banga, dar labiau plėsti skiepijimų žmonių ratą siūlo ekonomikos ir inovacijų ministerija. Nuo koronaviruso būtų skiepijami į šalį atvykstantis ilgesniam laikui turistai. Jeigu jie gyvena Lietuvoje, kad jie turėtų tą prieigą prie vakcinacijos. Ir tas tikrai labai svarbu tiek Lietuvos diasporai, kurie atvyksta ir vasaros laikotarpiu į Lietuvą, tiek tiem, kas gyvena Lietuvoje užsienio piliečiai ilgesnį laikotarpį. Visuomenės sveikatos laboratorijai pranešus, kad Lietuvoje jau nustatyta nerima pasaulyje kelinti indiškoji koronaviruso atmaina, sveikatos apsaugos ministras pabrėžė, kad dabar ypač svarbu pasiskiepyti dviem vakcinos dozėmis. Vakcinuotis ir labai svarbi žinutė, vakcinuotis pilna schema, nes vasaros metu jau kai kuriuose šalyse pastebėta tendencija, kad kai kurie žmonės po pirmo skiepo, dabar pandemija atlėgo, tai gal aš atidėsiu, gal aš vėliau, gal aš rudenį, tai čia šitie variantai negali suveikti. Mes dabar turim pasinaudoti viruso išsikvėpimu. Medicinos biologas Danielis Naumovas tiki, kad šalyje nustatyta indiškojo koronaviruso atmaina dar nėra itin paplitusi dėl gero oro ir išaiškinamumo, tačiau ligos požymiai gali šiek tiek skirtis. Kas gali sukelti šiek tiek neramumų, nes šiaip simptomai nėra baisūs. Tai yra sloga, toks bėganti nosis, galvos skausmas, atrodo nieko baisaus. Bet iš kitos pusės tai gali klaidinti žmonės, nes jie galvos, kad čia yra tas peršalimas ir nėra ko čia bijoti, bet tai vis tiek gali būti koronavirusas ir gali užkrėsti kitus žmonės. Sveikatos apsaugos ministras tikisi, kad situacija dėl indiškosios atmainos šalyje nepablogės tiek, kad reikėtų pratęsti karantiną ir liepą. Reporterės Nerija Kaulakienė ir Elvira Sakalauskaitė Laukevičienė.